Aišku, namie niekada nesinori pralaimėti, bet sakau, sveika. Atvažiuodamas šitas rungtynės interviu davė, sakė, žais komanda bėganti ir prieš komandą protinga. Iš vis negaliu su tuo sutikti. Jie buvo ir greitesni, ir daugiau noro, ir, aš manau, protingesni. Ką mes buvom šiandien susitarę, nu, absoliučiai, ir, žinot, kažkaip tai to ir trūksta. Kaip sakant, mes visi žinom, ko mums trūksta, ir senai žinom tuos dalykus, bet toks gyvenimas, kad, nu, ką, žinai. O vis tiek nėra kažko. Mes išnekėjom apie to, ieškom ir žmonių, bet beleko nesinori, kaip sakant, imti, bet man ko pasigėdau vienu dalyku, tokio, kaip sakant, ypač pirmoji pusė, nu, absoliučiai gynybos nebuvimas. Ir esmė tame, kad mes antroji pusė, kaip jau galima sakyti, visi sužaidė po 30 minučių be keitimų Gecevičius, mes darom spurtą, mes sugebam ten, tikrai galėjom kabintis, jeigu ten būtum gynyboje irgi klaidė. Ir mes atsiranda jėgų. Tai va šitas yra baisiausia. Pažiūrėkit, pirmą pusę iš eilutės. Nu tai čia, aš jau klausiu vyrai, tai o ką buvom susitarę, ką, nu, labai, labai skaudu ir nes šitų rungtynių aš galiu pasakyti irgi, kaip šlaukiu labai su nerimu, nes žaidėm tas rungtynės ir su Dzūkija įsibėgiojo, visi čia buvo. Vieną dieną skaitykit tokią poilsio, tik tai aš tikrai labai bijojau ir ta baimė va, pasidarė, kaip sakant, tokia, kaip sakant, įsi, nu, tapo realybė. Kantat, na ir žinojom, ryte dar aš nekėjom, kad jie tritaškininkų komanda irgi yra 58% tritaškininkų. Viską darėm, vienas keturi keitėmės, bet, nežinau, paklausiau vyrų, savo vyrai, kaip, ką, kur. Ir esmė yra tokia, kad mes, nežinau, kelintas rungtynės. Žaidžiam taip, mes susikabinam ir šiandien buvo susikabinimas, man atrodo, 8 taškai jau buvo. Ir vėl 2 klaidos. Žaidėm su Dzūkija, pavogta, žaidėm su Lietuvos Rytą, su Žalgiriu. Visos tos pačios klaidos. Ir vėl visą laiką nurašai ant to dalyko, kad, nu, va, gal žmonės žaidė daugiau laiko, ten nebuvo pavargę. Nu, bet čia sakau, čia visą laiką nurašinėt ant to. Čia, žinot, Lietuvoje dabar aš jiems vyram sakau, visi Lietuvoje žiūri, sakau, šneka, kad mūsų komanda yra, nu, stipri. Ir sakau, pasakykit, kodėl taip yra, tai reiškia, treneris blogas. Nu, taip, jeigu tokia stipri komanda, aš jiems sakau, tai reiškia, treneris kažko pasako, pasakykit. Bet iš kitos pusės mes, nežinau, nuo pradžios sezono išbandėm daug. Manau, ką mes dabar pasidarę, tai prie brolių, tai optimaliausiai mums yra gynyba, kur stengiamės, turbūt matė tikrai, gerealiai paėmus, jiems tikrai nėra lengva ten, jeigu greitį gynėjai gaudyti. Tai daro kiti iš šono, visi daro klaidų, bet nežinau, nuotaikos realiai visai nėra, nes negalima dalinti tokių taškų. Ta komanda, aš taip manau, mes, nu, galiu atvirai sakyti, turėtum realiai žaidėją, kuris, kaip sako, būtų antras treneris šitoj aikšteliai ir turėtų 5 numerį, kuris, nu, kaip sakant, aikšteliai gavęs iš pokašės įdėtų ten. Aš manau, jį tikrai tą komandą gali pretenduoti 4. Net nebejoju. Su Lukausio grįžimu, su tuo pačiu Luko grįžimu tikrai mes galim žaisti. Bet yra tokia situacija, kai mes ginamės, gynybą taikom, visos tos komandos žino, mūsų silpnas vietas. Visi sako, va čia Gecevičius. Lemba, kaip ateina, čia sako, nu tai ką jūs čia, tie Gecevičius, nes dengia, aš galiu pasakyti, kaip jis dengiasi, tai padaro klaidų, bet aš jam, jis labai nematomas daug klaidų padaro, gau ir tritaškį šiandien viską, bet visų mažiūrint keičiasi, jam neįmet, aš labai keist. Prantat, aišku, sunku, bet žaidžia žmogus 40 minučių.
Ir sakau, tai vyrai, tai visi šnekam, tai jūs pasižiūrėkit, nors jį sakau, pažiūrėkit, žmogus ateina ir jie atėjo į rūbinę, sako, vat patys savo vienas, tai reikia noro, reikia, va, nu, kaip čia galima, nu, aš manau, taip negalima čia, tikrai negalima. Aš sakau, nežinau, iš šono žaidžiant, nu, vienu momentu žiūriu, nu, neturi treneris ką pasakyti, nu, neturi tiesiog. Va čia yra baisiausia. Tai yra baisiausia, kad mes, jeigu žaidžiam, įvykdom derinį, nu, nepataikom, tą padarom, tai, nu, nesisekė, va. Žaidė, va vakar žaidė Panevėžys prieš Klaipėdą, 17-1 trajakas. Nu, tai 17-1 labai sunku. Da, ten kokia klaida ir la, nu, juoda diena visiems. Nu, čia mes dabar suprantam, mes žaidžiam, darom tokias, nu, kažkokias kitokias klaidas iš vis. Jūs čia taip liūdnai ir mislingai kalbat ir sakot, kaltas treneris. Taip, tai. Kokia nors užuomina, kad apie atsistatydinimą svarsto? Ne, tai aš vyram pasakiau, nu, aš sakau, šiandien paėmiau vyrams, savo vyrai, nu, aš praeitus metus turėjau tokius. Ir aš vėl į tą patį eit, aš jaučiu, kad man tas, žinot, visas yra dalykas, jeigu aš paprasčiausiai nepajėgiu to daryti, tai kam tą daryti? Ir kam vieni kitus, žinot, aš ir reikia viskas, ta gal... Esmė yra tokia, bet aš galiu pasakyti tik vieną. Šitoj situacijoje, kur yra, tai aš galiu, nežinau, ką daryti, gali ateit belekas. Jeigu mes neturėsim, turėsim žaidėjo vieno ir neturėsim penkto numerio, Bolė mėnėje, kurio, tai mes, jeigu atvirai esam, labai normaliai, geriausio atveju, 8 komandą. Neįžeidžiant žaidėjų, turint mūsų tas visas, kaip sakant, bėdas, kurias mes turim. Blogiausia tai, kad visi žino tas bėdas. Ir visi tom bėdom naudojasi, labai naudojasi, visi... Nu, aš sakau, kas krepšinį supranta, visi tai mato. Prantat? Žinau, kad žmonės visi žiūri daugiausiai į polimą. Prantat? Atrodo, žmogus įmeta ir tų taškų, ir gražiai, bet kai pasižiūri, mes, jūs nepatikėsit, mes po rungtynių video žiūrim kokią valandą ar 20. Iškarpom, ant kiek yra tokių dalykų, nu, iš vis nesuprantamų, valandą 20. Nu, turi treniruoti jau po valandos 20 žiūrėjimų, išeinėjau, žaidėjom į tą treniruotę, žinot, sustingę visi, net, tai net tą video skaitykit, pažiūrit, pamėdė, nu, parodai tokius, nu, absurdiškus dalykus, kur negali, sakau, aš jiems visiems, kur vyrai, aš kai buvau Lietuvos rytė, Prienuose žaidė tą komandą, kur Domas, ten visi, kurie turėjo iškristi, atsimenat, kokia komanda buvo, Paulius Ivanauskas, Domas, Linkevičius, Labuckas buvo išėjęs, Milka, visi, jie čia kaip kapodavosi, atvažiuodavo, aišku, dabar šnekam, ne tas lygis gal paky, bet visą dušę atiduodavo, jie žaizdavo. Sakau, aš pavyzdžiui, šito dalyko aš nematau. Nu, nematau. Nu, tikrai stipresnė komanda. Kito subtinku irgi stipresnė, bet mes namie turim žaisti. Keliais turim ai. Šiandien per visas asurtinės pirmą kartą pagyriau Arną Labucką. Per visas asurtinės. 9 kamuoliai, 16-14 taškų, viskas, suprantat, bet matėsi, kaip žmogus stengiasi, o klaidų padarė įba, gynybų, praleido ten tokius. Tai va, nežinau, kaip čia kas bus, bet aš manau, kad ta komanda vis dėlto, kaip pasakyt, stengiamės ir pinigų ieškom viską ir stengiamės to žaidžiu, aš manau, tikrai nėra tam lygiai, kur dabar žaidžiu. Vėl galiu pasakyti, aišku, problemą. Realiai mes šiandien, jeigu taip paimkit, mes turėjom 6 žaidėjus. Ignas nepasiruošęs LKL žais 100%. Broliai vienas kitą keičia. Jaunas žaidėjas ir Domas trauma, va. Tai netgi 5 žaidėjai, 5. Ai, Domas, ne 6. Įsivaizduojat, sunku. Bet būdavo visą laiką tokių, kaip pasakyti, tokių rungtynių, kad Prienai 5-6 išloždų. Atsimenat, 7-8 metai visi lasdavodavo, kad iš vis Prienuose tik 7 žaidėjai žaidžia. Bet tai buvo jauna kreita ir kūrybinga komanda. Taip. Nu, viską va, atsakė, tuo galima ir baigti. Treneri, rungtynių
pranešėjas per pristatymą sakė, jog pasitikim maždaug 12 Šiaulių pralaimėjimą. Mačiau, kad šypsojotės, užgavo tokie žodžiai? Ne, neužgavo, bet aš sakiau, kam taip skambiai. Pasibaigs varžybos ir pamatysim, kas čia laimės, ar 12 ar pirmą kartą. Tai aš taip pasisukęs jam parodžiau tiek. Neužgavo, kas. Tiesai reikia žiūrėti akis, jeigu pralašim, tai pralašim. Benas Griciūnas iki šitų rungtynių buvo metęs 1 tritaškį per visas 11 rungtynių. Šiandien 3, iš kurių 2 taiklus. Čia jums nestaigmena, aš suprantu. Ne, man nestaigmena, jisai, kaip be būtų keista, jis gaus Vilnių. Todėl, kad jam sakyta senai, kad tu turi mesti ir tu pataikai, aš matau per treniruotės, bet bailiukas yra, tai ne, ne piktas bus, bet tu tokių pipirų gaus, sakysim taip. Turi mesti ir ar didelis, ar mažas. Lukošiūnas irgi labai simpatiškai savo minutės išpildė. Turbūt daug ko patenkintas. Taip, vat, jeigu paimti atskirai žaidėjas, tai, sakysim, ir Kristupas, tokia kita energija, gal šiek tiek pavargo jisai, bet, sakysim, va to mažo atvykimas, gal kokia konkurencija ar dar kažkaip, ir jisai maždaug žaidė taip, kaip pernai žaisdavo to antrų numerių išeina keitimui, ir jis tikrai daug darydavo naudos, tai jisai šiandien su tokia gražia, gera energija taip žaidė, jisai patiko Karolis, tai patiko jau vakar, kada žaidė Joniškis, ir jis pamačiau statistiką, kad 16 pataikė tritaškius, sakau, tai pataikys ir šiandien, tai šitam vaikų drąsos užtenka. Jis dabar yra labai varginamas ir žaidžia 2 varžybas NKL ir pas mus žaidžia. Taip, kad aš jį pagyriau, pagodžiau ir sakiau, kad nu, norint būti aukštos klasės žaidėjo, reikia dirbti taip, kad nematai nieko aplinkui, akysia tik tai baltą arba kamuolys. Ne pirmas kartas šį sezoną, kai kontroliuoja rungtynes ir turi didelę persvarą, bet pirmas kartas, kai tą persvarą išsaugoti rungtynes laimi gana tvirtai. Tai ar šitie jaunuoliai reiškia jau ir patirties įgauna, laimėti būtis? Ja, aš noriu būti objektyvus. Džiaugiuosi, aišku, pergalę, bet noriu būti objektyvus. Sakykime, kad Prienų komanda šiuo metu nebuvo stipriausios sudėties ir trūko to užsieniečio ir Lukauskio. Taip kad nesakau, ką mes pasinaudojame, mes kovėmės, mes tikrai didelę rungtynio dalį jeigu ne visas rungtynės pirmavome ir skirtumas buvo didžiulis. Ir kad išlaikėm, aišku, čia galima ir čia, kurie ir dabar žaidėjai yra pajėgos, galima buvo suklysti, bet matyti kažkokią tai jau patirtį įsideda į galvą ir kaupiasi, ko labai džiaugiuosi. Bet treneri, šiaip nenoriu nieko šlovinti, bet jūs irgi žaidžiat be Antano Udro, Griciūnas iškrito trečiam kelinį, dar neįsivažiavęs ir visiškai nežaidžia sąnimliai, o mes žinom, kas turėtų žaisti. Cedrikas Bowenas irgi nežaidžia gerai, tai dar klausimas, kas turi didesnių problemų sudėti? Na, jeigu mes laimėjom, tai reiškia mūsų tie, kur be traumų žaidė geriau, arba tie, kurie labai sunkioje situacijoje, ten kaip Arminas, Urbutis, tas pats Karolis, Evaldas Šaulys, nu, taigi super, subėgėjo ir pats taškų primetė ir dengė pavojingiausią jų žaidmetiką. Tai, aišku, pagarba jiem. Jūsų komandai dar reikia pastiprinimo. Kaip sekas ieškoti ir kada galime jo reikėtis, gal dabar per šitą pertrauką? Mes dabar vadovavomės principo, neskubėk ir būsi pirmas. Na, tai gal ne taip reikėtų pasakyti, bet nėra dabar tokia situacija, kad reikėtų imti bet ką. Turim visose pozicijose, aišku, norėtųsi dar kai ką pastiprinti ir turim tokį rezervą, bet na, jeigu nėra tinkamų kandidatų, tai nereikia bet ko imti. Mes jau padarėm tokių klaidų vasarą formuojant, kad kažkaip pasitikėjom, kad bus geriau taip, kad neskubam dabar. Girdėjau, Kristupas Žemaitis po rungtynių su šeimos nariais ar draugais paspaudė rankas ir sakė, aiškiai girdėjau žodį, pagaliau. Turbūt labai gerai išduoda Žemaičio šitas išsireiškimas, kiek buvo svarbu Šiauliams šitas laimėjimas. Aš noriu juos pagirti. Čia anksčiau, nežinau, kas iš jūsų kolegų yra paklausę, trenerė, nebijot, kad komanda morališkai palūž dar kažkas. Aš didžiuojas jais, kad tiek pralaimėjimų ir jų nebuvo jokios ten tos psichologinės kažkokios tai traumos, kad nuleistos galvas, dar kažkas, nežinau. Bendrai, aišku, dirbom ir treneriai
bandėm kažkaip pakeltą dvasę, aš iš tikrųjų jį didžiuojas, kad jie lyg tai nekreipdavo dėmesį arba nekreipė dėmesį, nukreipėm tą visą dėmesį kitur, kad mes paprasčiausiai esam dar nedirbę, mes neturim tiek patirties ir jokio tokio pakrikimo nebuvo nei darbe, aš stebėjausi ir čia ne paslaptis kokia, bet kuo daugiau pralašinėjom, tuo daugiau dirbom ir be raginimų. Net treneris, ką pasakydavo, tai dabar ateisi dirbsi 3 valandas. Treniruotės mes pradedam pusę 11 ir jie 9 valandą jau ateidavo į treniruotę. Man pasakė, asistentai sako, treneriai užsieniečiai va, buvo nuo 9. Nu, mane pasakysiu atvirai, man širdis suvirpina, kad žmonės, tai to, kad pakreikti, čia tiek pralašinėjom, čia neišlašėm, čia to, ir to trūksta. Ir jie supranta, tiki va, treneriais, kad reikia dirbti ir ateisi tą patirtis ir tas meistriškumas ir bus viskas gerai. Tai aš tik tai džiaugiuosi ir didžiuojas tą, ką turiu.